Sveiki visi, su jumis MiniXLT ir prieš pradedant šitą video norėčiau paminėti keletą fucking žmonių. Tai būtų va šitie visi fucking puikų žmonės. Ir jeigu tu taip pat nori patekti į mano sekantį video, rašyk bet kokį komentarą, svarbiausia, kad jis būtų fainas, kietas ir panašiai, o mes fucking pradedam! Sveiki visi, su jumis aš MiniXLT. Šiandien aš noriu pasakyti, kaip tiesiog, išmečiau 200 eurų. Tarpsime, šiandienos video nebus, kur aš kažką žiūrėsiu, kalbėsiu kur kažką žiūrėsiu, galbūt net ir žaisiu. Ne, tai nėra toks video. Šiandien aš noriu pakalbėti apie fucking gaming kėdę, kuri kainavo 200 IBANO eurų. Tai jo, kaip jau daugelis žinote, prie kompo aš praleidžiu tikrai nemažai laiko, kadangi aš ir dirbu, ir žaidžiu, mokausi. Ir šiaip kartais laisvalaikį praleidžiu prie kompo kažką darydamas, žiūrėdamas tą patį YouTube'ą arba filmus kokius. Ir aš tikrai būna daug laiko praleidžiu sėdėdamas, todėl man reiktų kokios geros kėdės. Ir kadangi hebra mano kėdė sulūžo, aš pagalvojau, laikas nusipirkti naują gerą kėdę, kuri bus labai faina ne tik savo išvaizdą, bet patogumu. Ir tikrai man ilgai pragyvens, nes ta kėdė pragyveno 2 metelius. Ir kaip matote, viso į žopą. Pradėjo čia nais pasėvat hebra. Va šitoj vietoj luptis oda, kaip matote. Ar kas čia yra žodžių? Pradėjo luptis, sulūžo, viso nahu kėdę tiesiog, galim sakyti, išmečiau. Ir nusipirkau va šitą va kėdę, gaming. Ir hebra, kas rašys dabar komentarus, kad tai yra padėl, kad tai nėra padėl, kad tai yra originalas, yra gaming kėdė. Jinai kainavo 200 eurų ir nepiskit man proto. Tai žodžiu, gerai dabar ne apie tai. Nusipirkau šitą fucking gaming kėdę už 200 eurų. Na, man atėjo, aš ją surinkau. Viskas kaip ir gerai, džiaugiuosi, jinai patogi, graži, stilinga ir viskas ok kaip ir su ją. Praėjo 1 fucking diena, ne, 2 fucking dienos ir pas mane prasidėjo su ją problemos. Tai pirma problema būtų tai, kad jinai žiauriai giržė. Mano ta kėdė sena gyveno 2 metus ir jinai nei kartų per tą laiką negirdėjo. O šitą paklausykit jūs. Tapsime, jūs hebra fucking girdite, aš nežinau, ar jūs girdite ar ne, bet aš padarysiu dar kitą kadrą, kur taip pat aš mikrofoną pridėsiu per kėdės. Ir tiesiog uždėsiu tą ant fono tą girgždesį. Bet tai yra fucking girgždesys, jis žiauriai annoying, žiauriai trukdo. Ir tai yra pirmas minusas kėdei už 200 eurų. Einame toliau. Toliau, kaip matėte, aš pasiėmiau kamerą dabar savo į rankas, nes norim parodyti, nes kitaip nepamatysit. Žiūrėkit, va, žiūrėkit. Kas čia, blėt, kas čia? Kodėl jinai kur va taip juda? Kodėl va tai va jinai juda? Ir kita rankena irgi va, prašau. Žiūrėkit va. Nežinau, ant kiek jums tai matysis per video. Bet va. Jinai juda, jinai fucking juda. Aš fucking bandžiau ją sutvarkyti. Bet nieko nešina. Aš čia sukėliau čia šitą buvau plastiką atlūpęs, va. Sukinėjau tenais varžtus, šiandien irgi sukinėjau varžtus. Nieko, visiškai nichuja nepadeda. Visiškai nulis, visiškas canceris. Dar hebra, ką pamiršau paminėti, tai jūs pažiūrėkite, kas čia per raukštas, blėt, ant kėdės už 200 eurų. Ir va šiandien, va, kažkokia duobė atsirado. Ta prasme, what the fuck, hebra? What the fuck, kėdė 200 eurų kainuoja. Kas čia, blėt? Kas čia, nahui? Ir kas čia per duobės? Ant video galbūt jums nesimato, bet realybėj jos žiauriai krenta į akį. So, hebra, jo. Taip, aš išsipasakau. Papasakojau minusus šitos kėdės. What the fuck, hebra, kėdė už 200 fucking eurų. Kodėl negalima padaryti ją normalią? Kad jinai bent jau negirgždėtų va tai va. Ir šitos rankenos nesukėliotus, nejudėtų į visas pusės, kaip neturi fucking būti, kurva. Ir taip, tie, kurie man sakys, kad reikia sutepti, tada viskas bus ok. Bandžiau aš fucking tepti. Nieko nepadėjo. Fucking nepadėjo, joks tepimas, nieko. Taip, tas girgždis biškiai nutilo, bet ir vis tiek girdėjosi, kaip kėdė biškiai girgždi. Žodžiu, hebra, 200 eurų aš išmečiau tiesiog, na. Ir pasakysiu jums taip, hebra, niekad nepirkit fucking gaming kėdžių, nes su visom kėdėm tokios pat problemos. Žiūrėjau šį video YouTube'ai, kaip kiti pirko, jie taip pat skundžiasi dėl tokių šūdų. Tai ne pas mane viena toks dalykas yra ir mano nuomonė, kad yra tikrai tokia, kad geriau nusipirkti va šitą, bent jau tokią kažkokią panašią kėdę. Už 100 eurų arba 75 eurus, ne, už 75 eurus aš ją pirkau prieš 2 metus. Už 75 eurus. Jinai prasilaikė 2 metus, bet jinai negirgždėjo.
jokios rankenėlės nejudėjo, viskas buvo fucking ok. Vienintelis minusas, jinai galbūt nebuvo tokia patogi kaip ši kėdė, bet už 75 eurus kėdė, kuri pralaikys 2 metus, negirgždės, tai jinai žymiai yra geresnė už šitą, galima sakyti. So, hebra, jo, su jumis buvau aš, Maineksas. Ačiū, kad žiūrėjote mano šitą video aš vapščiai sukūriau netikėtai, tiesiog norėjau, hebra, kažkam išsipasakoti ir aišku, jeigu jūs turit kažkokią nuomonę apie šitą kėdę arba visas gaming kėdes, jūs galite rasti rašyti į komentarus, viską skaitau, ne visus atsakau komentarus, bet viską tikrai skaitau ir jo, nepiskit man proto dėl mano kambarį betvarkės. Nesuprantu, kur jūs matote betvarkę. Taip, galbūt tenais ir yra ta betvarkė, bet mano kambarį nėra jokios betvarkės. Tenais betvarkė, nes tenais viskas sugrūsta, kad kambarys būtų švaresnis. So, hebra, jo. Ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo aš, Maineksas, nepamirškit laikint, komentuot, subscribint ir iki greito, hebra. Iki. Bye!